Esam papuolę. Pirmas papuolimas. Baika, baika. Tikriausiai vėjas labai pučia. Nežinau, ar girdis. Galvojom, išeisim pasivaikščiosim tokiu baltu paplūdimiu. Ten, kur kažkaip tai, nu viskas taip labai gražu. Gražu, palmės, žmonės deginasi. Na, abiškai jėjom vyrynus. Ir negyvos dar. Ką tai purvini mano pavyzdžiui? Na. Na, na, na. Tik užsidėk. Tik užsidėk, naujai pizė. O Jėzau, nepažinau savęs. Varom Graikijan. Varom Graikijan. Labas, lakim. Kur lakim? Ar uostant? Ten. Nuose. Šalta, nori strikytis. Atvykam su mamuku į Italijos Maltensą. Bus persėdimas. Lauksim 3 valandą, bet mamuka sakė valandą, nes ten ir baigsim. Man atrodo, kokiam lumos. Beveik atsitėjai, man atrodo. Mūsų. Kur varai? Santarinin. Santarinin. Ha? Скрендом. Atvažiavom. Aprodyk. Labdien. Štai čia yra kambariukas. Norite. Balkoniukas. Ir tvyte, kur dariukas. Tulkas, mane ir viskas. Very nice. Very, very nice. Very nice. Tas masinės? Masybės. Very good, very nice. Taigi turim tik vandens. Žiūrėk, aš mačiau, kad blinų galės kept. Mačiau, kur. Einam bananą nupirkti. Market? Ne pats pigiausias. Pigiausias už tokių gražesnių. Viskas ir gerai, labai gerai yra viskas. Va. Ir labai viskas. Supirksim outfitą vietinį. Pietaujam restorane. O
Вакариняваем. Пробаем. Давай вино, чипсы. Данитес понес. И вискас. И туна. Ну, когда вы говорите. Лаба искренне. Labas rytas. Labas rytas. Čia gerai plaukai. Atėjom, atvykom su mamuku prie jūros. Very good, very nice. Very good, very nice. Dėkui, kad išėpsi pamatės, kad filmuoju. Papasak, kur buvom. Buvom motopirkas. Vėmėjom ten, tiesiai ten iš šonai, kairiai dešinė vėl. Tiesiai atėjom į tokį tenai automoto. Ir sako, čia ne automoto, čia super auto. Ką nėra? Sako, eikit, ten va, išėkit į dešinį ir va, ir įsirinkit. Ir viskas. Maždaug tiek, kad nesimatytų jūsų. Ir viskas. Įrėjom tada, ačiū dievui, gavom smūčių. Taip, ir namai vainam, toliau. Išsakėt, išsakėt. Maždaug taip, jeigu turi dviratį, tai mink toli. Tai va, minam. Nefilmuot norėjau. Dabar vlogė. Tai gintė viską papasakau, neturi ką daugiau pasakau. Kas gražiau papasakai, tą ir naudosim. Viską papasakai. Ir čia daug ką pasakai. Minam pedalus. Turim parodyti, kad nuo kalnų. Persingi. Tai va, apdeitas. Nuvaikščiam pusę. Paplūdime, iškodami motociklą, neradom paskui viešbutį, susakėm, gulim prie baseino savo ant lovos, atvežė į kainą gerą ir nu šiaip viskas ten, jau sakyt, gers motociklas 200 kubikų. A čia ne, reikia eiti kažkur tai toli, nes kitų. Mes nežinojom. Ne, nežinojom, nepatyrė visiškai. Nu, aš iš tikrųjų, kad taip būna, dažniausiai viešbučiuose nori apgauti. Gal čia irgi norėjo apgauti. Lažikus krušus. Rūdas toks ryžas, kaip man patinka. Čia toksai dar spalvytė, tokia kaip iš šampanė, ne, aš tak kaip užsidėjęs akinius. Kaip ir tau patinka. Vis gerai. Vis gerai. Kitą kartą žinosim. Pakim. Važiavom, ieškojom restorano kažkokio, iš TripAdvisor'o, bet neradom, stovėjom
Ir atsisėdom. Ir Gintė sako, jai patinka. Išsigūglino, ką valgyt. Kažką, kas mes pažįstama. Kažkada bandyta. Nu, dabar imsiu, ką nežinau. Ir... Nu. Tai va, valgysim. Gersim džius. Ir viskas. Nu, papasakau iš žiūrovom, ką valgai. Įdaryta paprika pomidoras. Pomidoras įdarytas su ryžiais. Moliūgėlis su ryžiais. Bulvytės. Mano santarinis salotas su pomidorais vietiniais, agurkais, tipo, ne agurkais. Alyvogiam, o ten viduje atrodo kaip tunas, bet iš tikro duona. Miestelį, kuris vadinasi Emporio. Važiavom prie jūros, į uostą, bet netyčia atvažiavom čia. Nusivairavau, kaip taip sakant. Rašo Google, kad labai senas miestelis, prie kurio šalia stūkso pamiršta restauruoti pilis. Kažkokios senais jinai Venecija laijietiška. Sakiau, pirtis, pilis nepirtis. Graži moter ateina. Darai guziuką? Ne. Ilgai laukiu, kol atnesu papiriuką. Kokį papiriuką? Toletinė papiriuką. O jėzau. Tai kaip aš susiuosiu, man prilašiais trisikėlį. Ne, nereik nuosio. Kur einam dabar? Tu jau pradėjai eiti. Ten kur pradėjau eiti? Nu tai tada pylė. O šia klika plas. Vietiniška. Kažkaip nesusitaškus su šito aparato. Čia į viršų, čia į kairę, čia į dešinę. Čia, man atrodo, yra kindergardenas. Gali būti. Kasi. O kur einam? Gal ten einam? Aš ten iš visi pagaidėjom atvesim. Sako, pimpi, rimpi, rimpi, rimpi. To kafe medaki tau Emporio. Čia mums jau reikia stot. Beveik. Čia kai vėl atsikų. Iš tikrųjų, tai nežinau, kur čia dabar reikia. Žiūrėk, kaip čia įvyko tau. Kur tokios dalykas? Kaip čia tai, čia jau tokie senamės. Reikia senamės. Kaip ten turėjai. Ten kažkas. Atrodo kaip kelio pabaiga. Gal ne, žiūrėjim. Švirtis, šis vietų nedabar. Kaimynų kiemą. Oi, kaip gražiai. Kaip tunelį. Kažką jis ten fotografavo, filmavo.
mergužėlė kažkur gyvent. Kaip susirašom, kur ateit pas ją pirštis. Pargriuva duris. Gal kad nieks negyvena. Aš galvoju, kad čia paplūdimys maždaug toks, kokį ryte tikėjausi. Tik. Yra gultų, daug turistautojų. Gyvačias saugo teritoriją. Ir polisiautojus vandens pramogus. Gražus vandeniukas. Gražas čikytos. Ryte ne tai buvo. Kitokį radom realybę. Bet žinom, kur ieškoti kokią paslaugą kitą rytą. Tai na ką, ko papasakosim tokį atsitikimą. Pavalgėm, prisikimšom salotų. Išėjom į tuos kolidariukus. Tai link pilies į kaip pastarė slapakas. Gintis sako, nes labai karšta. Ten nei vėjelė. Atrodo, nugriusiu belenkur. Ir va, biškį atvažiavom prie jūros paplūdimio, atsirefreshinam. Dabar planuojam varyti. Apsišopiant vaisių. Įvaryti į viešbutį, a ne? Jo. Čilint. Gerai, šampanas. Galime sangrį. Čia sangrį? Netistai, ne? Nu. Gerai bus. Ta pati negu spalva. Tinka? O ką mes įvarysim? Yra lactose free. Pienen. Akytės tikrai ipsta. Imsim džemą kokį mes? Įdėkti. Dar nesvalgim. Svalgom tą pirmą. Jau nebereikti. Gavom dovanų katę. Ką valgysi, tai gražuolė? Teisė. Savo teisė? Aš valgysiu krevečių. Gersiu vietinį vyną. Glas. Local wine. Kokia spalva? Balta. Tikriausiai. Mes sakėm, kad nepersivalgysim ir nevalgysim deserto. Kas atsitiko? Kodėl valgai? Vada. Negražu nevalgyti. Nebandagu. Na? Nesiskaito, mes neužsisakėm. Neprašėm, nesitikėjom ir nelakom. Mes nebrėko. Jeigu vaikštai iš svetimos lėkštės, kalorijos irgi nesiskaičiuoja. Žiūrėk,
mum atnešė, neprašėm, kad dar pliusiuką aš iš tavo, tu iš mano. Tai šitas mums susinūlina visus. Vakaro pabaigai, mes esam atvykę į taverną Galinį. Labai gražu yra prie jūros. Labai daug turi visokių jūros gėrybių ir ne tik pamaitint. Turi vietinio vyno. Ir aš geriu, va. Ir vairuosiu motociklą dar su vynu išgėręs. Kažką tai pamiršau, kažką norėjau papasakot, paporint. Tu gali pasakot. Nari? Ne? Pasakot. Švenčiam savo vestuves. Garsiau. Švenčiam. Mes esame čia. Džiaugiamės, kad esame čia.